transporto sritis tikrai yra šalyje, žmonių širdise, galvose yra labai svarbi vieta sportas. Iš tikrųjų sportas ir daro žmogų sveikesnį, sportas daro žmogų veiklesnį, iniciatyvesnį, ir to labiau, kad sportas reprezentuoja mūsų šalį ir miestą. O kad taip sutapo, kad šiandien būtent švenčiame 100 metų Šiaulių sportai, tai būtent konkrečiai yra įkurta pirma sporto organizacija oficialiai registruota registrų centre lygiai prieš 100 metų, 21 metais birželio 23 dieną. O sporto istorijos yra, ir iš visos istorijos prisiminimas, ko gero, labai svarbus šių dienų gyventojams, nes mes dabar ką, kuo toliau, tuo labiau tampame materialų žmonės. Mums svarbus pinigai, turtai, o kas yra širdyje, kas yra, nu, ką mes pasiekime, kuo galim didžiuoti savo šalimi, tai kartais ir pamirštam. Tai ko gero pagrindinis tikslas yra parodos, kad atkreipti dėmesį, prisiminti, kad kažkada buvo sportas, buvo ir bus, bet jisai mums labai svarbus. Be fotografų, be Juliaus Janonio gimnazijos pagalbos, be Šiaulių aušros muziejaus, šita fotografijų paroda tikrai nebūtų buvusi manoma. Be visų, aišku, ir sportininkų prisidėjimo, be kitų fotografų, kurie sutiko, prisidėjo, organizavo. Ir šiandien turim tokią smagę jau ceremoniją, vadinkim, atidarymo, nuo kurios prasideda visas ciklas ir iki vėlyvo rudens bus galima šitą parodą aplankyti. Mažai turbūt kas žino, kodėl Šiauliai yra dviračių miestas, kadangi buvo labai stiprus čia dviratininkai. Ir būtent šitam nuotraukai matom Izaiką Anoliką, kuris buvo Lietuvos čempionas ir dalyvavo net keliose olimpinėse žaidynėse. Tik tai gaila, kad dėl dviračio gedimo jis tų varžybų nebaigė. Ačiū kultūros centrui, aušros muziejui, sporto skyriui. Jie skirstėsi veiklas, sporto skyrius labiau buvo atsakingas surinkti nuotraukas, kultūros centras realizuoti konkrečius dalykus ir tvirtinimus, labai tikiuosi, kad atlaikys. Visa tai šviečia, tai vasara gal nelabai aktualu, bet kai dienos tamsės, vakariai įsijungs šviesos ir tokiu būdu bus atiduota pagarba sportui. Kalbėkim bendrai, sportui kaip institutui, kuris duoda patį didžiausią šalies ir miesto garsinimą, tas yra akivaizdu, visos statistikos tą rodo, galbūt tai išprovokuos kažką, galbūt didesnius finansus, reiškia tiek valstybinių, tiek Lietuvos lygmenių, duok dieve, galbūt daugiau vaikų norės sportuoti. Tikėkime, kad ta paroda turės ir konkrečią naudą šių dienų gyvenime. Labai čia geras boksininkas Juozas Vinča, kuris garsino Šiaulius, siekė rekordus, dalyvavo olimpiadoje ir paskui tapo profesionaliu boksininku, bet norėjau pasakyti, kad boksleiviai labai buvo įsigeidę sportuot boksą, kaip ir futbolą. Bet buvo priimta toks nutarimas, kad moksleiviai negali iki 18 metų sportuoti sporto šakų dėl sveikatos sužalojimų. Ir kad sportuodavo daugiausia miestiečiai, nes kaimo žmonės nesuprasdavo iš vis sporto kaip tokios alternatyvos judėjimui, nes jie manė, kad ūkio darbai yra fiziškai sunkus ir taip yra jau sportas. O dar papildomai sportuot kažką, tai kaip kažkokią sporto šaką kultivuoti, tai yra nesąmonė. Kaip ir sakė, mintis gimė visiškai ekspromtu, netikėtai, bet aš manau, kad labai fainai viskas gavosi, todėl kad yra skatinamas ar ne tarp institucinis bendradarbiavimas, na ir kultūra ar ne sutapo su sportu. Ir mes iš tikrųjų, kai susitikom, tos informacijos jūs turėjot labai labai daug įvairios, ar ne, ne tik tai senųjų vaizdų, bet ir tarybinių laikų pasiekimų ir šiandienos iniciatyvų. Bet kadangi aikštė yra didelė, bet vis tiek plotų, ar ne, yra ne tiek ir daug, mes išsigryninom tą liniją, kad eiti per istorinę prizmę ir parodyti šiandienos pasiekimus, būtent olimpinių medalių laimėtojas. Norėtųsi, kad ir po mūsų būtų ne vien mes, o dar būtų ir ne vienas, ir ne du, ir ne trys garsus pasiekimai, kurie garsintų Šiaulių miestą. Aišku, be galo smagu ir čia apėję, apžiūrėję, šių dienų tik tais mes keliese čia tesam. Tai, na, ir garbė, aišku, ir pasididžiavimas. Ir, na, tu supranti, kad tie olimpiniai medaliai, olimpinės aukštumos, tai yra, na, labai didelis darbas, didelė sėkmė ir talentas ir pagalba žmonių, tai ir miesto, ir valstybės. Ir kad pasiekti tą tikslą, na, tikrai reikia be galo daug. Ir tai supranti, kad, na, mažai kas yra tai pasiekę. Todėl būti čia, būti šitose fotografijose, jo, yra didžiulė garbė.
sporto draugijos klubas Maccabi vienintelis turėjo stadioną Šiauliuose. Ir nuomodavo tą stadioną kitiems futbolo klubams, kad jie galėtų treniruotis. Ir būtent tame stadione buvo rengiamos varžybos. Ir labai įdomios būdavo komandos, kaip pavyzdžiui Žak, žydų atletikos klubas, paskui Žiežirba vadinosi, pašto klubas taip pat turėjo savo įdomų klubo pavadinimą. Aš manau, mieste galėtumėm rasti skverą, parkę, kažkur vietą, kur jos visada galėtų būti. Ir pavadinti galbūt ar sportininkų skveru, ar Šiaulių pasiekimų skveru. Tai, nes na, dabar šimtmetis iki rudens ir paskui vėl mes pamiršim galbūt iki sekančio šimtmečio. Tai aš manau tikrai galėtumėm galbūt ne tokiu formatu, mažesniu, bet rasti mieste tokį, na, ir kaip ir lankytiną vietą padaryti, na, kur Šiaulių įžymų sportininkai pasiekė tam tikrų rezultatų, garsinę miesto vardą, šalies vardą. Turistai galėtų visada pasižiūrėti, paskaityti ir va taip va pasigrožėti. Mes turbūt nesam taip, kad sportuojam vien dėl savęs. Garsinam Šiaulių vardą, garsinam Lietuvos vardą. Ir tos nuotraukos yra savotiški prisiminimai. Galbūt na, kasdien neprisimeni tų olimpinių medalių, negalvoji apie juos, tai ne žvaigždėsi, kad spindėtum visą laiką. Ir galbūt tos nuotraukos, va, na, ar pravažiuojant, ar praeinant, tiesiog sukelia tam tikrus prisiminimus, kas įvyko prieš 5 metus, tai ir savotiškas pats prisiminimas ir na, smagu, kad miestiečiai galbūt irgi pamiršė, ta prasme, nes na, prisimina tik tada, kai laimėjai, bet na, nuotraukos galbūt kažkiek ir atgaivina tuos prisiminimus ir patiem miestiečiam. 1936 metais buvo nuspręsta suprojektuoti stadioną dabartinį, pagrindinį stadioną Šiauliuose. Ir pagal Bitės projektą jis buvo pradėtas rengti ir 1939 metais jau vyko pirmosios varžybos Šiaulių pagrindinėme stadione.